buvau vieną kartą į gilę vandens duobę, kur buvo toks ledas. Skambinot, kad važiuoju ir pasiimat iš mane, turiu daiktą, kuris man kažkada tai išgelbėjo sportinę karjerą. Ir Vladimas nebaigęs, kuris traukia iš bet kur ir bet ką. Jinai atrodo vat taip. Nu, prieš tai reikia į sporto klubą pavaikščiai. Ir mažiausiai jos yra pliusas, ją gali iš galo, iš priekio, iš šono. O čia yra didelis dalykas, nes gali būti medis gale, o tai ką? Kas įdomiausia, kad Šiluva tai yra toks miestelis, kuris prisitaikė būtent prie to religinio šurmulio viso. Ir čia, pavyzdžiui, apgyvendinimo paslaugos, kaip paslaugos Palangoj, panašiai. Kai čia atlaidai ir čia sugrįžo tie visi valdininkai. Čia... Lygą kaip turistą, išėjom kaip piligrimai. Va, prašau, piligrimų namelis. O toletas kur šveta taip? A, tai žinok, nedavažiavom iki tolėto. Tai tolėtas vyram kairiai moterį. Va. Pirmą kartą gyvenime deduosi žiūrstą. Nemoku už nugaros užsirišti. Užrišiu to. Užrišiu. Staniko niekas nenešiuoju. Atsekt moku, užsekt ne. Gintas yra toks labai įdomus žmogus, kažkom panašus į mane. Pavyzdžiui, mes galim dvi dienas nevalgyti, tris galim per vieną dieną suvalgyti, kaip kupranugariai. Bet ne tai yra įdomiausia. Įdomiausia yra tai, kad pavyzdžiui, čia jo yra teorija. Man sako, nesvarbu ko. Į dieną reikia 3 litrus maisto. Tai gali būti alus, gali būti duona. Feliz Navidad. Morko reikėjo banduosti. Nu gerai. Ne per tamsų. Nu, jeigu norite. Nėra jokios prievartos.
Надеюсь, жалю, мясос долгий угавчик. Уж не аксос, мясос. Ну, дуб надо уйдет. Герой, гербемасы сумлюм. Ребел. Йо. И ребел, валгай, мажурик. Валгай, то, бишки скисни. Нормально, что? Ага, йо, йо. Вентик мясо, а ты йо.